game was the way we were expecting to be. Rungtynės buvo tokios, kokias mes tikėjomės. Tough, physical, fiziškos and with a high intensity. ir labai intensyvios. And basically we played against team without a loss in VTB and Euro Cup. Žaidėme prieš komandą, kuri nebuvo patyrusi pralaimėjimo VTB lygoje ir Eurocupe. And I think that's the best sign of our opponent's strength. Aš manau, tai pats geriausias mūsų oponentų galios įrodymas, ženklas. Most of the things we plan to do defensively, we did in a proper way. Daugumą dalykų, kurias planavome daryti gynyboje, pasiteisino, pavyko padaryti. We had some breakdowns, but that's normal in this type of game. Turėjome keletą nesėkmių, bet tai buvo normalu tokios rungtynės. I just want us to be a little bit more focused, finishing in the paint. Norėčiau, kad mes daugiau dėmesio kreiptume atakų užbaigimui baudos aikštelėje. Because their physical team stopping the drive with their bodies, not playing on a ball in the air. Dėl to, kad jų gynyba daugiau kreipia dėmesio į tai, kaip sustabdyti kūnais, o ne mėginti numušti kamuolį viršuje. And that's basically totally opposite of what we have with Pradžia and Jonas. Ir tai visiškai ir skiriasi nuo to, ką mes darome su Predragu ir su Jonu. And for us it's kind of hard to adjust in a short period of time. Mums sunku prie to prisitaikyti per trumpą laiką. If you have any questions, I'll try to answer. Prašom klausimą. A couple of months ago, you said Rasic is going to show he's a good player. When do you think this time will come? I think that this team needs Rasic a lot. If you're actually asking about his quality of game in stats, is that what you're talking about? No. So what was wrong tonight? Well, he was lagging, I think. Sometimes he was slow passing, going išlysti iš šutūros. Coming out of screens. Did you check his plus and minus stat for this game? No. Please do. Thank you. Klausimas buvo apie Rasičio žaidimo kokybę. Treneris atsakė, kad su šio žaidėjo kokybė šiandien nebuvo jokių problemų. Ir jis tinka šiai komandai ir yra reikalingas. It is kind of strange that he's always on the floor when we are going up. Labai keista, tiesiog tikriausiai taip sutampa, kai jis aikštelėje, mes pakilime. So you think it's his best game now? No. How much can he be better? Well, he plays on a point guard position. You know, sometimes the things that he's doing about time management, about playing the right place for the right people in the right time, you will not find that in stats, sorry. You will just not find that in statistics. Klausimas buvo, kiek Rasičius gali būti dar geresnis, trenerio atsakymas buvo paprastas. I'm trying to answer you, but I don't know, maybe I'm not understanding the question. Tačiau yra tam tikrai dalykai, kurių nepamatysi statistikoje. Tai kaip jis atlieka tam tikrus derinius su tam tikrais žmonėmis ir kokiu metu tai padaryta ir kokiu būdu. Tai neatsispindi statistikoje. Do I want him to be more aggressive? Yes. Ar aš norėčiau, kad jis būtų agresyvesnis? Atsakymas yra taip. In offense, I mean. Puolant. Because I believe that he's our best shooter by far. Aš manau, kad jis mūsų yra geriausias sniperis. By far. So we need to find situations for him to take those shots. Mums reikia surasti situacijas, kad jis galėtų išmesti savo tas metimus. Would you agree that shooting guard position is better for him? He's a typical combo guard, meaning that he can play both positions. And the way we are built is that we have a couple of players who can play on a both guard position, and a couple of players who can play on a shooting guard and a three-man spot. Klausimas buvo, ar negeriau būtų žaisti atakuojančių gynėjų Rasičiui. Atsakymas buvo, kad Rasičius yra daugiau kaip kombo gynėjas ir jis gali žaisti abiejose pozicijoje, pirmo ir antro numerio. Ir Lietuvos Ryto komandoje yra keli tokie žaidėjai ir tiesiog reikia surasti dar tą kelią, kaip tai padaryti. And more than anything, opponents will declare what kind of role he will have, you know.
Ir aišku, viskas priklauso nuo varžovo, kokią rolę jisai žais tose rungtynėse. This game featured a lot of post-ups for Valančiūnas. Is it an indication of his post-game improving, or was it just the matchups today? Well, they're a very strong physical team with a man inside. They don't have any boys in their team. So Jonas is working hard. Team starting to trust him more and more. He's more patient. He's feeling more comfortable. And basically all those are signs of improvement. And the finishes and points and stats will come. And the way he's playing right now, sooner than later, he will become a low post threat, meaning that him on the low post will be problems for defense. Klausimas buvo apie tai, kad Jonas Valančiūnas šiandien labai daug centruodavo pačioje per krepšį ir ar tai buvo specialiai taikoma Jonui, ar tiesiog taip sutapdavo su jo varžovais. Atsakymas treneriui buvo labai paprastas, kad iš tikrųjų šitą komandą Spartakas jie neturėjo visiškai berniukų šitoje pozicijoje ir Jonas žaidė prieš tvirtus vyrus. Ir kuo labiau jis daugiau pasitikė žaisdamas prieš tuos vyrus, tuo daugiau jis tobulėja. Ir netrukus Jonas Valančiūnas taps labai rimta grėsmė, ypač žemai. Tai yra prie ant ūselio, kuo arčiau krepšio. And once we establish the steady low post game, players like Rasic will be very valuable, because you cannot leave them open. Ir tuomet, kai mes turėsime tokią grėsmę po krepšių, tada atsiras galimybės atsiverti Rasicui daug daugiau. And with low post offense, you don't need to be creative. It's kind of simple, just put the ball down. Ir tokioje pozicijoje, kai žaidžiama apačioje prie arčiau krepšio, nereikia kažko labai daug kurti, tiesiog perdaryti ant kamuolio ir viskas. Coach, what mark would you give for your team's defense in this game? Was it, let's say, one of the best defenses of the game? It wasn't bad. I mean, and I'm not trying to patronize him or, whatever, but I don't like the way we opened the game, and I don't like the way we opened the third quarter. I mean, numbers are kind of specific and pretty good projection of your game when you know how to use stats. And one of the stats that I like is points in a paint allowed. And when you have this lineup with Valančiūnas, Samardzijski, Roberts, and Katilinas, Dilis, I believe that we should not allow too many points in the paint. Klausimas buvo, kaip įvertintume savo gynybą, nes atrodo, kad šiandien buvo viena iš geriausių. Atsakymas trenerio buvo toks, kad nenorėtų jis labai girti savo komandos, tačiau gynyba nebuvo bloga ir tai pagrindinis dalykas, kuris rodo, tai yra statistikos rodiklis, nusakantis, kiek jie varžovų leido pelnyti taškų baudos aikštelėje. O turint tokią sudėtį kaip Valančiūnas, Samardzijski, Katilinas, Dilys ir Robertsas, tai turėtų būti kuo mažesnis skaičius. So right now in my mind I can recall maybe 3 or 4 breakdowns. Aš dabar atsimenu 3 ar 4 tokias nesėkmes. That something really happened something happened that we really don't want. Kai atsitiko tai, ko 3 mes or 4 times, but not more than that. nenorim. Not more than that. I hope that we will stay consistent, because January is a tough month for us. Aš tikiuosi, kad mums pavyks išlaikyti tą lygį, nes sausis labai sunkus mums. This was a good win against a tough team. You've had the team for a while. How close are they to implementing, say, your ideal game plan? Would you say they're like 70, 80, 90? Yeah. Well, offensively, we still are looking for a steady low post threats, and we are still looking for what we want to do when ball is on the low post. Next thing is, I want them to move better without the ball. Let's say those two things are just like very important. Jo, klausimas buvo, kaip komanda laikosi to plano, kuris būtų idealus pagal trenerį. Treneris atsakė, kad jie iš tikrųjų daugiau siektų tos didesnės grėsmės arčiau krepšio apačioje. Defensively, I believe that we can always be tougher, meaning more physical,
and that we can always be better in transition defense, like every other team. Like every other team. O ginantis tiesiog norėtųsi žaisti dar kiečiau ir ypač toj tranzicijai gynybos. I mean, today we had a very tough job with extremely penetrating point guard and the bigs who can stretch Zupan and Lihodei, even Mavrakefalidis. Didelį iššūkį, nes jie turėjo labai smarkiai aštriai besiveržiantį žaidėją ir didelius žmonės, kurie galėjo daryti ką nori. And for Pedja and Jonas, that's like the nightmare matchup. Jonui ir Predragui tai buvo tiesiog košmaras. But we won, so I'm satisfied. Bet mes laimėjome, aš esu patenkintas.